Hey, mister. Hey, mister. No, mister. Vakar džiaugiausi, kad toks lygus kelias, mažai sukilimo, čilas. Tai šiandien bus priešingybė. Matot tą kalvyną? Jap, turėsiu pravažiuot tuos kalniukus. Ir šiandien laukia apie 2000 metrų sukilimo. O tolės gamtos neapgausi. Vieną dieną gali leistis čilint, kitą dieną puškuosi. Gali dvi dienas leistis čilint, dvi dienas puškuosi. Čia motina gamta taip sutvėrus žemę, kad kitaip niekaip, niekaip. Okay, tour. Let's go. Puškuosim iš tų kalniukus. Lietai, po truputį. Nu bet ką, ne pirmas kartas. Išpuškuosim. Startas. Sunkus. 21. Galbūt ir buvo daugiau, bet jo, sustojau. Ei, tiesiog iššovė. Aišku, per kamerą žiauriai sunku pertikti. Bet čia biškį reikės pasistumti. Žiauro. Man buvo toks įtarimas. Minu, kažkaip nėra sukilimo. Ir žiūrėjau, tram 5 kilai, nieko nesukilau. O štuka 900, neapsirodo per 7-5 kilus. Tai reiškia, kad paskutiniai dabar 5 kilų bus štuka 9. Biškį pasistumsiu, nes aš iš tiesų bijau varyti per jėgą. Pradės grandinę šaudyt. Gerai. Kol kas daugiausiai buvo 23%. Jebra, aš tik žmogus. Geras, gera kompozicija. Biški apsišlakščiau veidą plaukus vandeniu, nes nežiauru. Thank you.
aš jau savo sielos nepaliksiu Indonezijoje. Ta prasme, kosmosas. Čia konkrečiai Indonezija meta man paskutinį iššūkį prieš kelionės pabaigą. Ta prasme, jeigu 12% važiuoju kaip nuliu, tiesumą, polisės, 12%. O taip tai 18, 19, 21, 22. Ta prasme, hebra vos nei išjungtais varikliais leidžiasi. Eina savo. Jei neklystu, Kauno savanorių kalnas yra 7%. Tai įsivaizduokit, dabar minat jį 3 kart statesnį nei savanorių. Ir ne tiesiai, o visokiais zigzagais. Manau, šiandienos misija ir bus užkilti šitą kalną ir kažkiek pavažiuot. Nes panašu, kad 5-7% stumsius. Ir gal esmė net ne kiek tie procentai, aišku, procentai svarbu, bet pats kelias, kaip greitai jisai zigzaguoja. Pas greitai zigzaguoja, nėra kažkokių ilgesnių tiesių. Šiauriai. Tai kiek žiūrėjau Google Maps'ose, užkylus į šitą kalną, tada bus viršūniai tokie kalvelės, nu žodžiu, pasimalsi viršūnėmis, ten biškiai irgi bus sukilimo, tada jau leidimasis, tada dar reikės pasimalti. Bet realiai šitas sunkiausias užkilimas, pirminis, man atrodo, ne 700 metrų užkilt reikia. Wow. Nu, pabiškį judu. Eina savo. Statoka tikrai. Bet žiūrėkit, koks jau mąstymas apie cigaretės. Create your saga, bold. Kažkokie haikeriai eina 20 filters ten parašyta, ne, 20 filters cigarettes parašyta. Create your saga. The fuck, kuom susijęs rūkamas ir alpinizmas? Ta prasme, ant kiek iškrypė. Ta prasme, šiaip iškrypęs mąstymas apie rūkimą. Visa tauta rūko, nuo mažų vaikų iki senių. Moteris nelabai rūko, vyrai tai koks 9-9-5%. Neaišku, cigaretės kainuoja po 8-7 centų, kai kurios po eurą. Tai čia pučia ir pučia. Bet realiai, nuo to valstybė tik trina rankom. Visi rūko, didžiulis yra pinigai, tarp ne didžiuliai pinigai. Iš tabako į valstybės biudžetą. Aišku, jūs klausėt, o tai kaip tada sveikata ir panašiai. Mano nuomonė, valstybei, valdžiai yra nusišikt. Čia yra hierarchija, monarchija, nežinau, kad turėt daug vaikų. Kuo tėvai turi daugiau vaikų, tuo daugiau šansų, kad jie bus aprūpinti senatviai, vaikai parems. Taip yra ūkdoma vaikams nuo mažens. Vaikai labai nesilaužo, nes jie neturi kažkokių didelių ambicijų. Visiems yra įprasta, vaikai padeda
pagyvenusiems tėvams. Kuo daugiau vaikų, tuo tėvam geriau. Tai, manau, valstybėje nusišikti, kiek miršta žmonių nuo rūkymo, vis tiek daugiau tik gims. Populiacija tik tais didėja. Gimstamumas didėja. Tai kam jiems investuoti į sveikatos sistemą, kai geriau gali į tabaką, tabako importą, eksportą, investuoti daugiau pinigų. Čia bent mano tokia nuomonė. Tai ką aš susidariau per 4 mėnesius Indonezijoje, tiek kiek yra reklamų, cigarečių visur aplinkui, tai Lietuvoje prieš 20 metų sudėjus cigarečių ir alkoholio tiek reklamų nebūdavo lauko. Aišku, čia nėra alkoholio. Nu, principe, niekas negeria alkoholio, reklamos irgi nėra alkoholio. Tai viskas remiasi į tabaką. Tabakas tai čia antra religija. Aišku, jie prideda ten tą eilutę. Rūkimo žudo, sukelia vėžį ir panašiai, bet tai čia jų mąstymui tai toli. Nu, panašu, kad kažkokia biški lygumėlį išvažiavau, arba, ta prasme, vis tiek kilimas yra, bet kartais nuoseklesnis, bet matau tolumo vėl artėja 15%. Ok. Nur dienelė. Rimta. Šita diena bus viena iš tų sąrašų, kur top sunkumo. Trumpas pitstopas. Iš tiesų akis džiaugiasi po ilgo laiko vėl pamačius pušis. Smagu, kažkiek Lietuvą primena. Bet kas nustebino, dėl ko aš sustojau biškį atsikvėpti ir parodyti, ko šiaip Lietuvoje tikrai nesu matęs. Arba gal man per mažai dairausi, bet čia taip surenkami ir pušų sakai. Na, aišku, logiška, kad sakai yra surenkami, bet niekad nesu matęs gyvai. Kaip tai atrodo? Nemažas gabalas išskaptuojamas. Tikrai nemažas. O, pažiūrėkit, nuo čia iki pat apačios. Ir pilnas pusė kokoso kevalo sakų. Grinų sakų. Su vandeniu dar čia nais turbūt neslyjo. Vienas, du, jo, po du, tris ant medžio kamieno, visur išskaptuota, visur surenkami sakai, jo, geras, niekad neteko matyti, ne taip, mūsų gintaras, sakai, jo, visur aplinkui, va, išskaptuota. Daug. Įdomu, kad tiksliai daro su tais sakais. Kad kaučiuką taip surinkinėjo, tai jau čia seniausiai man buvo aišku. Ir žinoma, bet va, apie sakus tai nieko net nežinojau. Gerai, po biškį kylu, dar biškį ir bus atokvėpis 3 km toksai lengvas leidimasis. Porą šimtų metrų, paskui vėl zigzagais. Nu, šiandien daug nesitikiu kažko padaryti, tiesiog minsiu iki vakaro, kiek leis dūšė tiek. Yeah.
pralėkiau pirmąjį etapą, tai gavosi čia toksai 6,500 metrų sukilimas per 9 kilometrus. Tai neblogai, neblogai. Tai dabar čia tokią gatvės užėjėlę radau, kažką pavalgysiu, atsigausiu biškį. Judėsim toliau. Aišku, būtų smagu pasiekti ir jūrą šiandien, bet iki jūros 5 kilų, o jau pusė 4, tai nelabai. Ir tas 5 kilų dar plus 800 metrų sukilimas. Tai irgi be šansų. Šiandien nebent naktį atvažiuoti, bet tai nematau prasmės labai. Važiuosiu iki saulėlydžio ir viskas, tai kiek pavažiuosiu tiek. Man va šitą kalną buvo pereiti stipru. Jo. Tai iš tų 650 metrų sukilimo, kokius 5,5 pas užmyniau, kokius 100 tai teko pasistumti. Nes ten kosmosas 20-21, 23 maksimumas buvo. Čia ir tokia šlapia dabar ir prakaitas ir vanduo, miksas. Nu bet ką, įveikiau. Miegu patraukia. Dabar 22 km, 200 metrų sukilimo ir daug leidimuose, tai jau bus lengviau biškiai. Vyksta vištų rišimas. Prie pagalio. Ai. Vyks transportavimas. Jei įdomi, tai paukščius pririša, mačiau ir žasis. Irgi taip gabenosi. Už kojų pririša. Ir prie to pagalio. Tada prie motorolerio. Ir viskas, ir varo. Ir žemyn galvom kabo vištos, žasys. Ir ten keliasdešimt kilometrų, taip ir varo motorolerio. Bet čia tie, kurie neturi jokios priekabos, jokio sunkvežimiuko, kurie turi tik motorolerį, tada jie va tai va transportuoja. O šiaip tai jis į dėžes, į gardus ir į savo Mitsubishi Coltus sudeda ir transportuoja paukščius. Bet va, kurie su motoroleriais, tai va kojas pririša prie baslio ir ten daug, 10, 20, 30 vištų, tai va ir veža. Okei, reikia ir man nenuvažiuoti nuo kelio. O tai bus ne piragai. Šiaip norėčiau pirago. Jo, ko tai pasilgstu irgi konditerijos. Nes čia konditerija labai silpna, labai. Tai lietuviškos konditerijos gerai būtų. Aišku, Prancūzijos konditerija. Nėr lygių. Dėl to Prancūzijai dar norėčiau pakeliauti, nes ten konditerija tai max. Verta paragauti ir nukeliauti vien dėl to. Biškį apsiprekint. Saulutė leidžias, jau tiksliau nusileido turbūt. Mogu. Skanu šitas. Bandelių. Šitie kokosiniai geri. Dabar žirinėjau maršrutą. Nu, dar bus kalniukų. Ne vienas ir ne penki. Daugiau. Nu, ypatingai, va čia kitais zigzagais iki kol pilnai neprivažiuosiu šitos juostos.
tada jau čia mes patiesumai varysim. Nu bet, po biškį, javo įveikinėjau iš pietų pusės. Tai jau toli nevarau niekur, realiai bandysiu čia kažkur iššaut, nes dabar vien vėl kalnas. Jo, 6-7 km, sukilimas 300, tai bandysiu kažkur bazuotis ir jau statytis palapinę. Šiandien kažkaip neilgai ilga diena. Na štai, paieškos ilgai netruko, tai čionais tas pats Indomaretas, kur valgiau tiką. Apsikau ratuką, mačiau ant žemėlapio, kad čionais teka upė. Taip prie upės visą laiką būna kažkokie laukai ir dar kažkas, tai va. Super plotas. Bananiukai, palmės. Kokosai dar neprinokė, tai nenukris. Jo. Upė. Toksai, jau labiau gal kanalas padarytas. Kanalizuota. Ir tokie takeliai, kurie nepažymėti iš Google Maps, bet kai privažiavau upę, matau, kad yra tiltelis nedidukas. Tai galvoju, kam čia daugiau vargti, kai iš laiko statausi. Bus gudvo. Plotas. Na, šiandien kuklus. 67 km. Nu, ką darysi, būna ir tokių dienų. Na, bet kita vertus, jau įsibėgėjau 9000. Jau 9142. Jo, vakar pasiekiau. Tai bendrai kelionė bus plus 10 tūkstančių. Nice. Ir jau ant dviratuko prasėdėjau beveik 5,500 valandų. 5,42 dabar. Tai jeigu dabar lygintume per 117 dienų Indonezijoje 9142, o Skandinavijoje per 117, taip, ką mes turim, 117, 7832, vos ne 1500 kilometrų lenkiu Skandinavijos ritmą, kas čia buvo 3 laisvus. Ai, 3 laisvos, tai čia buvau pas Tomą. Jo, pas Tomą buvau. Paskui čia Dramenas. Ir galiausiai, man atrodo, spalio 3 dieną kirtau sieną iš Norvegijos, iš Švediją. Jo, tokie atsiminimai iš... Ta prasme, aš net galiu, žiūrėdamas kelintą dieną ir kiek laisvų galiu atsimint, kur buvau tuo metu. Jo, tokius dalykus kartais atsimenu. Tai bendroji sumoje vis tiek, va, atrodo dabar aš esu greitesnis, bet tik dėl to, nes šita kelionė lengvesnė. Jo, aišku, va, šiandien miriau, bet bendram mastelį, nu, Indonezija niekaip nepermušo Norvegijos. Norvegija visa kalvota, visur fjordai, visur kalnai ir visur nerasi principė lygios vietos. O kaip ir minėjau, Indonezija vis tiek salų yra kraštas, salų šalis, salų valstybė ir pakrantėsi plus minus daugiau lygumų. Tai tikrai buvo ne viena diena, kur važiavau tiesiog patiesumai lygumai ir čilinau.
Norvegijoje nelabai kur pačilinsi, tai todėl sakau, tai buvo gal ir turbūt ir gaunasi, kad Norvegija visgi buvo sunkesnė valstybė. Kitas dalykas, tenais keliavau be jokių laiko limitų, ta prasme, jokių vizų, jokių, kiek truks kelionė, tiek truks. Čionais biškiai yra ribotojai, nes yra ir viza ir panašiai, ir ta viza gal biškiai psichologiškai duoda spaudimo, kad čia negali užsičilinti. Jo, šiaip tai viza blogas dalykas. Ta prasme, ir Čilėj va, kai keliavau 3 mėnesius, ir viza 3 mėnesiam, irgi, nu taip psichologiškai jaučiasi, kad nu blembački, čia gal dar norėtum pabūti, bet jau kaip reik važiuoti ir panašiai. Tai va, ko va, gal fainai keliauti Europoje, bent jau man, kad jauti visišką laisvę, jokių vizų, jokių laikotarpių, kiek nori, tiek būni, tai gal irgi tas lėmė, kad biškiai tenais ir mažiau tų kilometražų ir lėčiau viskas vyko. Bet vis tiek, Norvegija sunkiau. Tai rytoj laukia rimta dienelė, irgi netoli 2000 metrų sukilimas. Bet gal nebus tas sukilimas per tokius labai local keliukus, labiau per pagrindinius keliukus, kelius. Tai kur pagrindiniai keliai visai tas sukilimas kitaip jaučiasi ir, nu, lengviau užsivažiuoja. O kai lendi tokius mažus keliukus, va kur dabar šiandien taip, taip žiūriu, žium, dinksta kelias, ta prasme, džiunglėse. Ant tiek siaura, taip statu, ten nulipiu nuo dviračio ir stumi, nes, nu, žiaurui, 23 įminti, tokiuose keliukuose kosmosas. Arba reikia daugiau bėgių. Nors pas man ir tai 10 gale, prieki 3 ir taip viens ant žemiausio sunkiai. Na, bet šiandien krūvio daviau kūnui, tai gal rytoj lengviau adaptuosis prie sukilimo. Matysim. Gerai. Ačiū, kad buvot. Ir sutiksime rytoj. Čiau.